Sveiki, dabar yra Liepos 17 diena. Pasiruošimo į kelionę dviračių iki Prancūzijos, 1700 km kelionė, kurią planuojame veikti per maždaug 2-3 savaitės. Ir šiandien norėtume parodyti, ką planuojam pasiimti ir ką krausim į kuprinės. Turim čionais tašę, kuri bus vieno iš dviračių gale, ant bagažinės tvirtinasi, 60 litrų. 60, ne? 60, teisingai. 60 litrų ir čia visa mūsų apranga, visi daiktai. Tai brolis papasakos plačiau. Tai va, turim maikių su mūsų logo, turim lietpalčių, jeigu pradėtų lyti, turim šiltesnių drabužių vakarui, prie laužiuko galbūt. Turime visokių čia mineralų, vaistų nuo skausmų, pleistrų, tai taip pat nuo pilvo skausmo, kas yra labai svarbu. Turime vieną iš pagrindinių dalykų, tai yra saulės panelės. Tai bus mūsų pagrindinis energijos šaltinis. Taip pat turime Easy Camp nesponsored čiužinius 2 ir turime vieną taip pat iš jų miegmaišį ir dar turime kitokį mažesnį miegmaišį. Taip pat turime ir apsaugas, tai yra du šalmai, turime čia pačiai pradžiai turime maisto, turime oatmealo, turime sūrio, turime batono, turime labai yra svarbus peanut butter, o lietuviškai būtų riešutų sviestas. Taip pat turime ir dviračio taisymams visokių reikmenų. Tai būtų kamera, turime atsuktuvų šešiakampių visokių. Taip pat vienas iš svarbiausių taip pat dalykų būtų dviratininko šortai. Jie turi paminkštinimą užpakaliui, nes planuojame nuvažiuoti apie 8 valandas ant dviračio per dieną. Tai manau, tas labai bus reikalinga. Taip pat turime Lietuvos atributiką, 4 vėliavėlės. Planuosim jas galbūt ant dviračio bagažinės uždėti. Taip pat turime nuo saulės apsaugą ir, kaip matome, pirštinės, kitokius apatinius šortus. Turime viršutinius šortus. Tai va, tokia situacija. Dabar viską susidėsim, pasisversim įdomumo dėlį, kiek viskas žinai sveria. Ir po timelapso keliaujam į garažą. Žodžiu, tiek daiktų dar liko. Uždarinėjam kuprinę, nešimės į apačią, dėsim ant dviračio jau, žiūrėsim kaip telpa. Čia kaip parodyti, kadangi biškį pataupėm ant medžiagos, pasiėmėm pigesnės tašes, tai jos tokios kaip ir, nepraleidžia lietaus, bet galimai praleis. Tai dėl pikto įdėjom viską į maišą. Jeigu lys, tai tegu lyja, bet svarbu, kad drabužiai bus sausi. Ir visa elektronika. Kol Rokas čia pakuoja, tai liko mums šortai. Ir visi kiti dalykai, čia dar viena kuprinėlė. Ten iš ten apsaugomacija gal nesimatė. Įdėjom vandens, vieną miegmaišį mažą, kad dar akinius, pirštinės, tokius smulkius dalykus. Ir palapinę bandysim dėti ant Roko dviračio, nes mano bus per sunku galui. Miegmaišis, jis irgi eis į ant Roko dviračio. Ir čia 2 kilimėliai, kurie irgi bus ant dviračio pas Roką. Tai va, tiek daiktų liko. Panelę visą laiką planuosim būti lauke, nebent per lietų. Pasidėsim ir galime į garažą. Einam? Judam! Tai va, pasidarėm dviračius. Lietuvos vėliava, svarbiausia atributika. Vėliavos teisingai atrodo sudėtas spalvos. Ant sportinių dviračių nesideda bagažinė, tai teko tokį sprendimą daryti. Ir va, kilimėliai miegojimai. Palapinė miegojimai. Oi, čia dar ir tai reikės išsivalyt grandinę.
nusivalyti, lubrikantą užsidėti. Tokia situacija. Toks vakaras. 12 nakties beveik. Einame miegot? Gerai. Iki ryto. Ką, truputį po 8, šiek tiek vėluojam, bet nieko. Paskutiniai patepimai. Ir jau susitiksim prie starto linijos. Labas rytas, dabar yra Liepos 18 diena, 8:40. Mano vardas yra Lukas, aš esu Rokas ir mes pradedam savo kelionę dviračiu į Prancūziją iš Amsterdamo. 1700 km. Planuojame įveikti per 2 savaitės. Važiuojam. Pirmas sustojimas netechninis. Šiek tiek užkasim ir pasikrausim. Nes kažkaip tai važiuojant nesikrauna. Gal dėl to, kad neišeina pilnai taip ištiesti. Tai va. Kaip nuotaikos? Viskas labai gerai. Turėjom šiokių tokių techninių sustojimų, kaip Lukas sakė, kad pirmas netechninis. Bet šiaip kol kas viskas labai gerai. Judam. Judam krūtam. Greičio tai neišeina gero palaikyti. Kažkur tai gaunasi apie gal 15-14 važiuojam. Vidurkis dabar yra 15-19 raš. 15-19. Žiūrėsim. Šiaip tikrai sunkiau jaučiasi, kad važiuot su daiktais. Nes kai važiavom 120 km, tai galvojom, nu tai čia 16 kaip minimum važiuosim. Tai 15 važiuojam. Bet žiūrėsim. Čia dabar vėjas yra stiprus, tai gal tai turi įtakos, bet nu, čia smagu. Kaip įmanoma ant tiek laiku atvažiuos. Ir pavalgyt spėjom. Ir laukt nereikės. Pala, ir bėgą nesusimažinau. Kas pirmas? Čia ketvirtinį kokiam maratone ar varžybose. Žiūriu, galvoju, namas juda. O kas ten juda? Namas. Panašu, kad artėjam prie jūros. Nes vis laikas. Ne jūros. O kas tenais? Reinas. Ai, Reinas. Nu jo, aš tą ir turiu omeny šiaip. Taigi ten Rotterdamas, ar ne? Rotterdamas vakaruose. Tai ten vakaruose. Žodžiu, nieko nesakom, nes šiandien negerai bus patikrint žmonės tiesiog. Važiavom keltą. Rokas užsakys bilietus, jam padės nupirkti juos ir lauksim, tada toliau važiuosim.
Tai va, kelionės įspūdžiai kol kas labai geri. Dabar keliamės keltu. Tik yra problema, kad pradėjo labai deginti. Ne? Saulė, tokia, degina realiai. Tai tepėmės kremų kiek įmanoma. Jau realiai per daug, biškai per vėlai. Bet, žiūrėsim, veidas, kojos, rankos, išteptos. Bet jau va, matosi. Matosi? Pas mane matosi. Pas jie tikrai matosi, va. Kaip mes gyvenam. Čia tepant kremų. Sumuštinis. Kovo sumuštinis? Kovo sumuštinis? Koks? Kodėl sumuštinis? Keptas sumuštinis. Keptas sumuštinis. Gerai, keliamės, jėsim toliau. Žodžiu, priešvakariai, pavakariai. Svarbiausias dabar dalykas yra dezinfekuoti mum rankas, nes jis belekai purnas visą dieną lauke. Visą dieną lauke. Tokios purnas rankos, tokios net ne kažkoks smėlis atrodo. Yra. Tai dezinfekuosim. Ir štai dabar tokie laikai, kad turbūt saugiau, kai ne tik išsiplauni, bet ir išdezinfekuoji. Tai va, laikas užkasti. Radom, kad turim riešutų sviestą. Tai bandysim kažką ir su sūriu pasidaryti, kaip tokį sumuštinį ir su riešutų sviestu. Riebalai, baltymai, pagrinde riebalai. Tai va, tokia mūsų rutina. Kad truputį užkandom. Nuvažiavam 90 km. Dabar liko 40 iki vietos, kur mes matom, kad būtų įmanoma pernakvoti. Tai va, kadangi daug valgiam, dabar truputį paspausim. O kadangi paspausim ir jau vakaras, mes sprendėm truputį apsirengti. Įdomu, šis protas dar neišeis pirštinaitės. Išėjo, beveik. Tai va, ir... tai va, tai važiuojam ir matysim. Hey! Hi! Alles goed? Are you bike touring? Sorry? Are you bike touring? Yeah. From you? where? I'm heading back actually, Bruges, Belgium. Oh, okay, it's Belgium. Great, we're passing Bruges also. Oh, really? Yeah, we're going to France. Tai ką, atvykom panašu į savo nakvynės vietą. Čia toks keliukas yra. Ir čia nais dviračių takas, ir ten toliau gyvenamieji namai yra. Čia dar kraunu savo telefoną šiek tiek. Šiaip galėjom dar pažiūrėti, mum iki ten, kur planavom nakvoti, tai 20 km yra. Bet čia tokia vieta visai pasirodė faina. Ir nereik važiuoti 20 km. Žodžiu, mes šiandien jau prisivažinėjom pakankamai. Geriam dabar mineralus, kalis, magnis, cinkas. Gal kalcis, dar kas nors. Tai va, tai šita, čia mūsų palapinė. Čia vieta. Prie kelio, ramiai. Tai va, bet čia toks takelis yra, čia pastoja kažkas praeina, pasižiūri taip keistai. Tai sakau, palauksim, kol sutems ir eisim miegoti. Tai šiandien tokia diena. 100 km padaryta, nuvažiuota. 110. 110 žodžiu. Gerai įdegėm, arba nudegėm labiau.
O rytoj važiuosim truputį daugiau. Planas daugiau, apie 150 galbūt. Okay. Žodžiu, situacija tokia, kad šitas kelias, aiškus išmintas yra. Jisai veda į tą miestelį. Jeigu čia matysis. Žodžiu, yra miestelis. Va. Ir čia žmonės pastoviai vaikšto. Ir 2 kartus. Aš iš garsų girdžiu, kad, kažkas yra šalia. Išeinu ir 2 kartus buvo 2 žmonės. Ir nesuprasi, ko tiesiog stovi, nieko nedaro. Vienas rūkė, o kita tipo buvo sportininkai, po sporto. Tai čia žinom, kad Olandai, ne Vokietija, bet Olandai irgi labai nemėgsta, kai būna palapinė stovi. Dėl to, kad, ne visai legalu čia galbūt šitą. Tai esmė tame, kad mes sadinį tik vieną naktį turim iš viso. Tai galvom, pabandysim, tai va. Tai tikriausiai palauksim, kol sutems. Ir tai žiūrėsim, jeigu nieks neįvyks čia daugiau, tai ir pasiliksim. O jeigu įvyks, tai, tai bus įvykę ir mes judėsim toliau turbūt. Žodžiu, tiek informacijos. Net nepradės kalbėti apie tai, kiek čia yra visokių tarakonų ir visokių nesąmonių. Būtent ten, kur mes palapinę pastatėm, bet tiek to. Žodžiu, laukiam, žiūrim, kas bus. Šiandien normaliai paprakaitavom. Dulkių prisigaudėm. Šiaip visokių nesąmonių. Šis smėlis kažkoks byra iš plaukų. Tai va, išsivalysim veidą, išsiplausim ir eisim miegot. O rytoj ryte čia yra telkinukas. Tai bandysim iš jo nes pasisemti ir apsipraust šiek tiek labiau ir judėsim toliau.